Zbignevas paaiškina, kodėlgi jis dirba policininku. Žinai, Zbignevai, kartais pagalvoju, kai būni žurnalistas, tai tiesiog būni toks kaip šūdas, žinai, nei tu žodį gali pasakyti. Nu, šūdas gal. Pasakysi, kad nusikeikšėti ir sakysi, aptavai man, kaip durnelis atrodai, bet niekaip nesuprantu, kodėl tu nuėjai į mentus. Aš, čia koks tai šitas Filadelfijų sudėtingas klausimas. Kada tai prie buteliuko aš tau gal papasakočiau išsamiau. Nu dabar tiesiog prie buteliuko gal netokio, kaip norėtum, alaus tik tai, bet žurnalistas be alaus ir lietuviško roko, kaip tai negali. Čia kaip Bronkas sakydavo, lietuvis be alaus, kaip Vytautas be baravyko, kaip jis sakydavo. Žinai, Filadelfijų, ne kiekvienam aš pasakoju, kodėl aš tapau, kaip tu sakai, mentų, nors kitą kartą už tokį žodį galėtum ir kiaušas, blėts, nupjausi tau apornam punkte. Bet tau kaip senam draugui, komandos nariui mūsų radijo šou, aš tau galiu paaiškinti. Во-первых, kai aš, blėts, dar vaikystėj, paauglystėj, mamka, blėts, supyzinau, su, blėts, malku, kai kapoti kirvių per galą, blėts, kai šūlai per ausis ėjo. Aš pajutau kokį tai norą tramdyti žmonės, kaip tai stovėti ant stražos ir kaip tai manyje, paauglystės augo tas noras. Aš tiesa po to tapau padangų vagių, bet čia po to praėjo, čia buvo tik, kaip saka anglai, passing face, vot. Ir potom aš tapau, kaip tai labiau ir labiau norėjau ginti žmonės ir kaip tai labiau ir labiau norėjau pizinti žmonės. Čia viena įtalpa. Ir baigiau šitą policijos akademiją, išmokino mane vairuoti mašiną. Ir nuėjau aš dirbti į policiją. Žinai, kartais pagalvoju, ar galima žmogų muštai vidury gatvės? Kodėl ne? Kaip čia tau pasakęs? Principai, kaip pizinį kokį vyruką, blėt. Tai bibis nestovi, blėt. A kai bobas su bananu daužai, per papus, per klitrą, per žopą, per šitą mordą, blėt, jos visą, per gaktaplaukius, blėt. Tai bibis stovi kaip drakonas kokioj tai kitaicų mifologijai, blėt. Arba kaip koks Vytautas, blėt, ant Gedimino kalno užstaugė, kaip, blėt, vilkas geležinis, blėt. Praktiškai mano bibis tampa geležiniu vilku, blėt. A kai mušai vaiką, blėt, tai vapšė koks tai kaifas, įsivaizduok, į krepšinio varžybas ateina, blėt, paaugliai, berniukai, mažukai, 10 metų, su vėliavom, blėt, mes jos pagaunam, blėt, su Vladiku pagaunam, blėt, seržantas, blėt, toks buvo anksčiau, dabar, blėt, vyr inspektorius, blėt, komisaro pavaduotojas, blėt, pagaunam, blėt, su Vladiku, kokį vaikutį, blėt, ir dubasinam, blėt, jiems smegenys, kol ištikštai, blėt, a po to jo tėvai dėjoja, blėt, ai, mūsų senelė supizino, užmušo, blėt, a taip, ir reikia, a ką darysi, a kitai visuomenė nepasitaisys, jeigu mes lietuviai einam į Europą, blėt, tai kokį joptvai mats bibio, blėt, reikia lietuvis, blėt, pizinti, blėt. Man kaip tai patinka lietuvius, blėt, pizinti. Praktiškai, blėt, žena Filadelfijų. Žena, blėt. Zbignev, ir man toks dar kaip klausimas kyla dabar jau. O ar ne, kaip policijos požiūris į žurnalisto pažymėjimą, kai sustabdo? Pavyzdžiui. В общем-то, vieną kartą aš užsirojau, atvirai pasakęs. Stovėjom, patruliavom su Vladiku, blėt, su šitus, blėt, Sierra, blėt, šitų Fordu, blėt, полицейскую, блядь, патрулям, galvojam, nurausim, blėt, į dieną po kokį 100 litų, blėt, žinai, kai sustabdai, tai visada, blėt, reikia mokėti, blėt, kaip policijai. Ir, blėt, sustabdėm vieną, blėt, tokį, kaip paaiškėjo vėliau, šitas žurnalistas, blėt, dirba radijo, blėt, kuris tik ten nedirba, tai, blėt, užsirojim praktiškai, buvo straipsnį po to, blėt. А вообще-то jokios čia problemos nėra, blėt, ką sustabdai, blėt, ištraukė, blėt, iš mašinos, kaip kokį, blėt, piktžaizdė, blėt, ištraukė su bananu, blėt,
пирпизов, блядь, нож не горю, čia aš baldėjau, kai tai drau, blėt. Čia pizdėts yra, čia nepakartojimas jausmas. A geriausia, blėt, kai susidedi su vagiais, blėt. Nu, mes policijai šiaip praktikuojam šitą dalyką, blėt. В общем-то, блядь, susidedi su tais, kur vagia automobilis, blėt. Nu, и pizdėts, и dėlioška, blėt, 50-50 padarom, blėt. Jas pizdina mašiną, mes nerandam, blėt. Nu, и viskas, a kartais saugom jos, blėt. Nu, tokis mūsų darbas, blėt. A ką darysi? A ką darysi? Tokie laikai, blėt. Tokie laikai, blėt.